Šiandien žiniuose eurokomisaras Jiri Bretonas nebejoja, kad Lietuvos farmacijos įmonės gali gaminti COVID-19 vakcinas. Startavus masiniai vakcinacijai nuo koronaviruso strigo registracijos skiepam sistema. Seimas sugriežtino atsakomybę už gyvūnų nepriežiūrą ir žiaurų elgesį su jais. Šančiai šventė kaimynų dieną. Didžiausia dievo dovana, geri kaimynai. Svarbiau kaip giminė. Su darbo vizitu Vilniuje viešintis už ES vidaus rinką atsakingas eurokomisaras Thierry Bretonas nebejoja, kad Lietuvos įmonės pajėgios gaminti ne tik COVID-19 komponentus, bet ir vakcinas. Tai jis pareiškė po susitikimo su premjere Ingrida Šimonyte ir po apsilankimo įmonėje Thermo Fisher Scientific Baltics ir kitose šalies įmonėse turinčiose ambicijų prisidėti prie COVID-19 pandemijos suvaldymo. Taip, žinoma, ne man priklausytų rekomenduoti kompanijoms jų strategiją, bet galėčiau pasakyti, ką aš manau. Apsilankęs gamyklose, pakalbėjęs su jų vadovybe, apsilankęs gamybos linijose, aš esu tikrai nustebintas ir man paliko labai gerų įspūdį esminių komponentų kokybė, būtent tų komponentų, kurių yra reikia mRNR vakcinų kūrimui. Eurokomisaras taip pat sakė patikinę Šimonytę, kad siekiant padidinti tiekimo grandinės autonomiškumą, Lietuva bus tos grandinės dalis. Ryte susitikę su Lietuvos prezidentu, eurokomisaras kalbėjo apie galimybes prisidedant ir Lietuvos įmonėms, dar iki šių metų pabaigos ES vidaus rinkoje pagaminti 3-4 milijardus vakcinų ir pusę šios produkcijos eksportuoti už ES ribų. Galime didžiuotis, kad Europoje vystome 50 įmonių, kurios suteiks mūsų žemynui galimybę pirmajam per metus pagaminti tiek vakcinų, kiek reikia mūsų piliečiams ir taip pat tiek, kiek reikia daugeliu kitų valstybių. Beveik 90 valstybių mes eksportuosime 90% mūsų produkcijos visiems NATO sąjungininkams. Eksportuosime vakcinas. Taigi mūsų draugams ir kaimynams nepritruks vakcinų. Tai didelis pasiekimas. Be to, turime ambicijų, norime tęsti tą darbą, tapti atsparesniais ir pasirengti tam, kas gali įvykti ateityje. Gitano Nausėdos teigimu Lietuva yra pasiruošusi vakcinų gamybai. Lietuvos biotechnologijų farmacijos kompanijos jau dabar tiekia komponentus vakcinų kūrėjams visame pasaulyje. Dalis jų planuoja plėstis, tad Lietuva gali pasiūlyti papildomus gamybos pajėgumų didinimo sprendimus. Gegužės pradžioje galimybę vakcinas gaminti Lietuvoje ekonomikos ir inovacijų ministrė aptarė su Nordway Biotech vadovu. Pasak jo, po metų įmonė galėtų gaminti AstraZeneca Novavax vakcinų aktyvėją medžiagą. Vakcinų nuo koronaviruso gamyboje šiuo metu jau naudojami Lietuvoje veikiančioje įmonėje Thermo Fisher gaminami komponentai. Kaip ir galima buvo tikėtis, daug žadėjusi ir plepėjusi valdžia ne viską padarė, kad masinės vakcinacijos startas būtų sklandus. Mat šiąnakt startavus masiniai vakcinacijai nuo koronaviruso, registracijos sistema skiepams iš pradžių naktį iš vis neveikė ir neleido registruotis visiems norintiems, paskui kurį laiką ryte visose savivaldybėse kažkodėl leido registruotis tik Vaxzevria vakcinai, o netrukus ir visai strigo. Joje visą dieną žmonėms nepavyksta patvirtinti asmens tapatybės per elektroninius valdžios vartus. Kitaip tariant, didelis norinčiųjų registruotis srautas iškart užlaužė sistemą. Kiek aš žinau, tai atsirado problemų ne pačioje registracijos sistemoje, bet būtent elektroninėse valdžios vartuose, kurie matyt irgi neatlaikė to norinčių skaičiaus. Tačiau kodėl iš anksto tam nebuvo pasiruošta už pasirengimą masiniai vakcinacijai atsakingas, šiandien Šiauliuose lankėsi sveikatos apsaugos ministras, nekomentavo, jokių priekaištų pats sau neturėjo, tik apsidžiaugė, kad gyventojai nori skiepytis, nors šis nuopelnas ne jo. Negerai, kad užstrigo, bet žinokit, smagu, kad kiek mane informavo, šiandien per kelias valandas registravosi tiek žmonių, kiek per visą praeitą pirmadienį nesiregistravo. Viena bėda ne bėda, mat dėl stringančios elektroninių valdžios vartų sistemos kilo problemų ir siekiant gauti kitas paslaugas. Pavyzdžiui, neįmanoma išsiimti galimybių paso ar apskritai prisijungti prie e-sveikatos sistemos. Nuo šios savaitės skiepytis galima visiems vyresniems kaip 16 metų žmonėms.
Registracija skiepui vykdoma interneto svetainėje coronastop.lt. Kaip alternatyva siūloma galimybė registruotis telefonu 1808. Deja, šis irgi visą dieną neveikia, nes operatoriai nesusidorojo su skambinančiųjų srautais. Lietuvoje nuo COVID-19 bent vieną vakcinos dozę jau paskiepyta daugiau kaip milijonas gyventojų. Seimas sugriežtino atsakomybę už gyvūnų nepriežiūrą ir padidino baudas už žiaurų elgesį su gyvūnu. Už tai bus baudžiama nuo 150 iki 2 tūkstančių eurų. Dabartinė bauda siekia nuo 50 iki 1200 eurų. Žiaurus elgesys su gyvūnu, gyvūno kankinimas, kai dėl to gyvūnams gresia žūtis ar suluošinimas, užtrauks baudą nuo 900 iki 3200 eurų. Šiuo metu galiojančiame kodekse įtvirtinta nuo 300 iki 1750 eurų. Nusižengus pakartotinai asmo bus baudžiamas bauda nuo 2200 iki 6000 eurų šiuo metu, nuo 1750 iki 2300 eurų. Be to, neliko įspėjimo. Nusižengę asmenys iš karto bus baudžiami bauda nuo 30 iki 120 eurų. Už žiaurų elgesį su gyvūnu ir gyvūno kankinimą gyvūnai bus privalomai konfiskuojami. Šios pataisos įsigalios jas pasirašius prezidentui. Šančiai moka ne tik protestuoti, bet ir linksminti. Savaitgalį smagiai atšventė tarptautinę kaimynų dieną. Norintieji iš pradžių galėjo sudalyvauti nemokamoje vietos gidės ekskursijoje po įdomiausias ir gražiausias Šančių vietas, o paskui susirinkę tradicinėje vietoje Nemuno pakrantės pievoje, šančiškiai linksminosi, grojo, šoko ir dainavo, bei vaišinosi kaimynų suneštais įvairiais skanėstais. Veikė ir nemokama fotoatelyje, kur visi norintieji galėjo įsiamžinti ir su mylimais kaimynais ir su mylimais augintiniais. Ir visi kaip viena sakė, neduok Dieve žmogui blogų kaimynų, visas gyvenimas gali būti sugadintas. Ar svarbu kaimynai žmogui? Labai. Svarbiau kaip giminiai. Didžiausia Dievo dovana geri kaimynai. Daugelis žmonių čia gyvena ištisomis kartomis, vieni kitus pažįsta, vieni kitiems padeda, vieni su kitais dalyjasi. Vadinamųjų krantų gyventojai gerą kaiminystę labai vertina, o kaiminišką solidarumą laiko svarbiu tikrosios gyvenimo kokybės, gerbuvio, žmogiškosios laimės, o taip pat ir saugumo garantija. Kaiminai yra artimi žmonės gyvenantis ilgą laiką šalia. Šančiai įsiskiria to, kad tai bus tai krantuose ypatingai krantuose. Va ir Žebutiniai terasoje, taip pat ir Aukštųjų Šančių įkalnėje, va Šociko gatvė ir aplinkinės gyvena nausėdijose iš esmės. Va ir nemaža dalis pirmųjų naujakurių atvyko iš kaimo, neretai tai buvo pasiturintys ūkininkai, kurie važiavo mokinti savo vaikų, mesti juos į mokslus ir to pačiu derinti savo būvį. Ir nuo to laiko išliko dalinai kaimiški santykiai. Va, ir pasiskolinu pas kaimyną ten plaktuką ir vinių ir šiuo metu nėra didelė problema. Daugiau būti dar pirmą reikia susipažinti turbūt. 10 metų ar 20. Dar žinot, ar jisai turi tą plaktuką. Va, o čia yra... Tai yra privalumas, ne? Tai yra didžiulis privalumas ir ta prasme saugumo šio laikinio kaiminystės ir įvairių įvykių tikrai... Iki šio laiko, kas nors įvyksta, subėga kaimynai. Na, pasižiūrėt, kas tam būtų. Tai Šančiai to ir išsiskiria. Šančiai to išsiskiria, kad ypatingai aplinkiniai, sakykim, va, viena, dvi, netgi trys gatvės yra pažįstamų žmonių ir vis dar sveikinasi gatvėse, žinau, kad susitikę. Ir vaikai pasveikina dar. Va, nors tas dabar jau rečiau vyksta. Bet tai, sakyčiau, yra išskirtinumas Šančių ir privalumas. Tai suteikia tam tikrą ramybę ir pilnumo jausmą. Kas jau kas, o šančiškiai niekada nestokoja nei idėjų, nei originalių sumanimų. Štai iki Mindauginių ragina dalinti vieni kitiems Šančių vėliavas. Įdant valstybės dieną, šis Kauno medinukų kvartalas paskestų šių vėliavų jūroje. O iniciatyva yra tokia. Padovanok vėliavą kaimynui. Va, ir
2000 metais dėja šitą akciją nepavyko padaryti dėl suprantamų priežasčių. Esmė yra tokia, kad padovanojęs Šančių vėliavą kaivinui, ją nufotografavęs ir įkėlęs į mūsų bendrijos tinklapį, dalyvauja konkursą ir burtų keliu yra laimimi prizai. Va, tikslas yra, kad kiekvienas turėtų vėliavą ir per šventes iškeltų. Va, o išduosiu vieną paslaptį, kad prizai kiekvienais metais būna kitokia. Visų neįvardinsiu, bet vieną tai pasakysiu. Bus knyga profesoriaus Vanago apie Šančius. Birželio pirmosios naktį daug kur, o rytoj dieną gali vietomis trumpai palyti. Vėjas naktį silpnas, dieną pietryčių rytų 5-10 metrų per sekundę. Oro temperatūra naktį 6-11, dieną 14-19 laipsnių šilumos.